aprodyti mūsų nuostabiuosius namus. Iš tikrųjų, jie nėra nuostabus, nes laukiam iki paskutinės minutės, galvojam labai ilgai ir pasidarė taip, kad visi viešbučiai buvo užbukinti. Ir realiai liko normaliausias toksai variantas už padorę kainų šis. Tai viešbučio kaina per naktį yra 60 eurų. Turi va tokį basiniuką. Lokacija šiaip gera, nes tik išėjus tiesiai iš viešbučio yra labai daug masažų, kavinių, restoranų, night marketas, žodžiu, truputį reikia paeiti. Gal kitą kartą rinkčiaus labiau prie jūros, nes norisi tos jūros, bet turim ką turim. Kaip sakant, biškutį skubėjom, bet persikelsim dar porai dienų į kitą viešbutį prie jūros. Kas patiko šiame viešbutyje, tai kad tikrai labai švarus, kiekvieną dieną va, tobulai sutvarko, kondiškė gera, turim stalą, jeigu va, norisi padirbėti, turim mano jovalyną čianai, turime duris į nieką, realiai. Va čia va duris į kažkokį šiukšlyną. Nelabai supratom šio pastato esmės ir realiai net valytojas ateina per baseino duris. Nu ir va toks stūlikas, gal ir pirstelėjau prieš, čia, šūdas buvo, nenusileidžia. What? Apsimeskim, kad nebuvo šito šūdo. Ne, jis nenusileidžia vėl. Jis gimęs tenai, plaukėte. Visas šitas video buvo šūdinas tikrai. Jo, vonė va tokia, ką žinau, normaliai tikrai. Ir tūlikas prišiktas. Iš tikrųjų, jeigu važiuojate į Tailandą, tai patarčiau rinkti ŠA, yra toksai kaip bukinat, pas juos čia kaip švaros sertifikatas. Visuose viešbučiuose, kuriuose apsistojom su šiuo sertifikatu, gal jie nebuvo, kaip pasakyti, tobuli, bet buvo tikrai visi labai tvarkingi, baseinas nesmirda chlorų, rekomenduoju atsižvelgti tai. Kaip jau mano, toks nuliovas, žiauriai didelis ir išvaizdus motoroleris. Čenai Kopangane labai sunku iš tikrųjų be motorolerio gyventi, realiai neįmanoma, nes sala yra kad ir viena iš mažesnių, bet palyginus su Lietuvos atstumais tai labai didelė, tai pasiėmėm birbę savaitei. Tai iš tikrųjų labai reikia neapsigauti, nes birbių kainos yra skirtingos ir gali truputį paėjus nuo pagrindinės gatvės tikrai pasim geresnę birbę už pigiau. Tai šis atvejis toks ir buvo, apie gal kokias 5-6 vietas. Pagrindinė kaina motorolerių yra 250 batų, kažkas apie 7 eurus, sakykim taip, pasiėmėm, kadangi ilgesniam laikui. Tai mums te reikėjo pridėti 100 batų, tai čia kažkur apie 3 eurus, bet turim tokią gan didelę iš tikrųjų birbę. Aš dar pati nevažiavau. Nes realiai, nes matot, va, dėl ko. Bet pabandysiu šią progą, bent jau išvažiuoti. Aš parodysiu, kaip teta moka važiuoti. Gerai, dabar jau viskas, užsikursim. O, nu davai, važiuojam. O kaip čia važiuoti? Eik to sau. Dar pati su šitą birbę nevažiavau. Gerai, gal užteks, man jau spaudimas baigia pakilti. Iš tikrųjų, tai aš važiavau su birbe, čionai, Kolantai, bet didesnėse salose kažkaip prisibijau ir patogiau nevažiuoti ir gerti alų. Šiandieną esame Michelin rekomendacijos restorane, kuris yra realiai kaip tailandiečių namai, kur šiandieną valgysim šviežiai pagautas jūros gerybės. Tai jeigu skaniai padarys, tai čia bus tiesiog, man atrodo, geriausias restoranas gyvenime. Tai ant stalo yra geldelės iš Suratani regiono, čia būtent kur mes ir esame, sakė, dėl to jos tokios būna šviežios ir sultingos. Fantastiškas lengvumas. Jau atsipirko nuo pirmo patiekalo vakarienę. Iš skonio toks šiltas snargliukas su krapu. Gal tas krapas nelabai tema. Gal su citrina bus geriau, pabandom. Vat ir išlenda pasirodo, kad mūsų operatorius yra vis dar iš fabų, kaip sakant, ir gerų skonio nesuprantam. Ir citrinaitę pagerins. Oi, buvo skanu, dabar tobulą. Su citrina žymiai geriau. Tą snargliuką paslėpė gerai. Tu man sugadinai tiesiog vakarienę visą. Tai nevalgyk tada, jeigu nepatinka. Čia reikia biškį brandos, kad tokius dalykus suprasti. Tai antras patiekalas yra krevetės šviežios šiandien pagautos su mangu, passion fruitu, pomidoriukais, tokios šefo specialios salotos. Gerai, pirmiausia paragausiu čenaikas. O kodėl peilio čia nėra, aš nesuprantu, bet bandom. Salotas tiesiog bombinės, aš neturiu žodžio apibūdinti. Tiesiog čia yra vaisių
karamelė. Ir joje vat yra milžiniška krevetė. Maksimalaus riebumo ta krevetė. Aštroka biški, bet labai malonus aštrumas. Nu, krevečių lupimas yra užknisantis dalykas. Mažai patirties turiu krevečių lupime. Dažniausiai mano krevetė išlupa Denisas. Tai ant stalo, kaip suprantu, gal čia jau ir pagrindinis patiekalas bus. Tai turim silverhead žuvį, kiek išsiaiškinam, tai yra lietuviškai žilagalvis. Balta žuvytė visada labai skanu. Tai paprašym, kad pakeistų lėkštutės, nes buvo daug kaulų, jau tiesiog nebepaigėm ir prie to pačio gavom pagrindinį patiekaliuką. Tai būtų kalmarai su rašalu juodu, kuris suteikia tokį jūros umami skonį patiekalams. Ir spalva, aišku. Nepasakyčiau, kad mano mėgstamiausia kalmaro forma, bet aišku, kad kažkas kitokam. Saldusėja pakankamai. Sakyčiau, skanu, bet gal nepadarė tokio įspūdžio didžiulio, kaip gal norėjau. Tai kadangi mus sulyja lietutis, tai pakvietė į savo namus. Turim deserčiuką, liepia viską sumaišyti, čia yra kokosų pienas ir tokios kaip sėklytės, kažkas panašaus sakė į palmes, įdomus saldumas. Ko yra su tokiu druskos poskoniu, kas man nepatinka. Nežinau, ar visiškai mano desertas. Jo, vėl kaip tokie sulypiai jau snargliai. Vaisinė košė su kokoso pienu. Saldu, tobula. Čia kažkaip galėjo nepatikti, čia 10 iš 10. Gėda darai visoms maisto kritikiams su savo tokiom nuomonėm. Parodė, gal pas tave kitoks. Jo, tikrai biškai skiriasi mūsų desertai. Nu, šiaip neblogas. Dabar turiu pasakyti neblogas. Svetimas visada skanesnis. Jo, tavo šalinesnis. Sakau. Tai ko tu mano visą suvalgiai, gyvulį? Nu, tai ko tu? Jo, tavo trūksta kokoso pieno. Jo, ir pas mane sūris toksai. Norėčiau, kad ir man taip skaniai valgytis. Paprašyt? Fu, išneškit šitą šiukšlę man ir duokit man normalų kaip jo. Senė, daug biški pieno. Žiūrėk į šitą grožį dabar. Eik tu savo. Kaip jisai plaukia. Apibendrinimui galiu pasakyti, kad kaip visada būna, kai labai tikės daug iš kažkokio restorano arba iš vietos arba iš dalyko. Tai čia buvo tas pats, tikrai nebuvo skaniausia vakarienė mano gyvenime galbūt. Tai dėl to vertinčiau vakarienę 8, sumokėm 100 eurų su 2 maliukais, brangoka, ar pavalgiau, negaliu sakyti, desertas nekylino tikrai. Visumoje kaip patirtis labai įdomi, į top geriausias vakarienės nepatenka, bet kaip atsiminimas, kaip patirtis, tai tikrai buvo. Jau, sveiki atvykę į Bankoką. Esame 22 aukšte. Ar jaučiate jau prabangą ateinančią į jūsų ekranus? Taram! Ką jūs matote? Ar jūs galite patikėti šiuo vaizdu? Ne, iš tikrųjų tai rašė, kad 30 kvadratų kambarys mažokas. Dar lyginant su tuo, ką norėjau imti, tai čia rašė ChatGPT, kad vienas iš didesnių kambarių. Nu, bet galima va taip po sunkios dienelės apsišopinimo ištiesti kojytes. Marmuros staliukas. Prabanga slypi mažose detalėse. Lova tikrai didelė. Taram, truputį atima žadą. Biški baisu, bet galbūt ne pati geriausia pusė, aš manau. Yra ir biški bordelė va tenai tokia vat. Yra ir 1000 motociklų. Bet kiek girdėjau, esam tiesiog tobuloj erijoje. Toliau Denisas man liepė parodyti šios visus prabangius dalykus. Tai va čia būtų kava. Va šitaip įsitraukia. Ar jūs matėt, kokios čia yra technologijos? Sulūžo. Tada čia yra minibaras. Nėra net vodkos. Eik tu. Vat sakė, svarbiausia parodyti, kad slankioja veidrodis. Hollywoodas matosi, vat, už mūsų lovos. Numyštos pagalvės tikriausiai neplautas metus kokius. Šitos niekad, man atrodo, jau neplauna viešbučias. Plazmekas. Pasižiūrėkit, vos apimt gali. Nu gerai, galiu apimt. Gerai, jau toks didelis. O čia galima pasižiūrėti, kaip tavo senis plauna. Kas yra gražu, tai tulkas ir vonė. Yra šampūnai, yra rankšluosčiai visų rūšių. Reiktų gal ir nusimaudyti tą progą, nes mano plaukai sulypė.
Outfitas nežinau jau kiek laiko nešiotas, tiesiog esu bomžmaud. 5 žvaigždutės, gal nėra jau toks jau o Jėzus, bet lokacija labai labai gera, tai man atrodo reikia eiti kažkur ir pasivaikščioti ir susiruošti. He was able to hypnotize you. Esame Terminal 21 prekybos centre Bankoke. Kuo išskirtinis yra šis prekybcentris tuo, kad jis yra kaip oro uostas arba kaip terminalas ir kiekviename aukšte yra skirtingos šalis. Tai vat, pavyzdžiui, matom Departure for Level 3 Istanbul. Vat pasitinka į kelionę tokia apsauga. Dėjom, kad čia yra labai geras food courtas ir net su Michelino rekomendacijom. Čia yra tiesiog mano svajonė. O, yra naujos mačios Seime paragauti. Jokauju, aš jau nesu Puslapį parke. Toliau radau savo mylimiausią outfitą. Esam maksimaliai šokiruoti kainų. Tai sakykim, saloj buvo vietų, kur mokėjom už kokosą 3 eurus. Čianai euras. Neblogas, visai šviežias. Ir dar pasiėmėm paragauti kokoso ledų, saldžios bulvės ir riešutukai ir pasiėmėm coconut mix su duonvaisiu ir dar kažkokiais ingredientais, kurių net nežinau ir nemačiau. Oho, ledai savęs riebus, bet gaivus. Ne per saldinti, sakyčiau. Ir labai tinka žemės riešutai. Patys ledai tikrai gerai, o geriausias dalykas kokosas. Eisim dabar ieškoti toliau, ką čia galim užkasti. Antras patiekaliukas, kurį išbandysime, tai pietų Tailando kiaušinių blineliai. Čia yra vieno patiekalo išmesterintas dalykas. Jeigu kelionėse pamatot kažkokį kioskelį, kur vieną dalyką pardavinėja, dažniausiai visada gerai būna. Kainavo 3 eurai. Purumas neišpasakytas. Labai purus, nesaldus, kas svarbiausia, bet biškai pasaldintas. Jūs pamatytumėte Deniso veidą, pasižiūrėkit. Denisas yra team saldus dalykai, aš esu team riebus dalykai. O kartu mes esam istorija. Duodu 9, trūko kokią kondensuotą pieną ant viršaus. Pasižiūrėkime, kasgi bestselleriai šioje vietoje, kur gana daug žmonių yra. Crispy fried oysters. Viskas tiesiog sulaukta, bet šitą galiu patikėti. Čia austrės, vienmalgis, žodžiu, čia senidžia, rojus, na. Tai ragausime tailandietišką omuletą, pasirodo, čia yra gan populiari jo versija, kuo jis yra išskirtinis tai, kad jis yra crispy, tai gali būti riebokas, bet pasižiūrėkim, pabandykim. Pirmiausia, paragautum tik omletą. Labiau kaip blynas toksai, gal sakyčiau. Žiūrėkit, austrės. Oho, wow. Šiaip skanu, bet daug riebalo. Toksai, aišku, traškumas tas smagu, bet tokia atrodo labiau kaip tešla. Ir ta austrė tokia snargliukas, čia grynas keptas snargliukas ir dar aliejom. Nemeluojant, kokius duočiau 7 tikriausiai. Mes ir toliau jaučiame čianai. Tai pirmasis patiekalas buvo išsiųstas iš šiukšliadėžės, nes buvo labai riebus. Nesuvalgėm net pusės tikriausiai, bet kai tokia kaina, dėja, bet negaila išmesti. O dabar ant stalo turime mūsų nuostabaus maisto kritiko Deniso. Išrinktą patiekalą, tai tom jam sriubą. Kainavo 1,5 euro, kaip už 1,5 euro ką čia gaunam. Neaiškios kilmės žuvį, dar viena žuvis, krevetė, kalmaras ir dar viena krevetė. Skanus saldinukas, bet per šias atostogas valgiau tikrai skanesnių. Labai maža krevetė, neaišku iš kur tokia. Už tokią sumą vertinu labai stipriu 8. Žodžiu, už visos šios pietus išleidome 7 eurus, atskirai tik tai buvo tie blineliai, aš esu šoke, kaip čia galima pigiai pavalgyti. Dabar pasiėmėm tai kavytės, pasakysiu ar gera, nes kol kas geros tai kavos negeriam. Nu šitą stipresnė tikrai. Never see you anymore. Baby, can you be a little bit stronger? Baby, 'cause I need a
Paskutinę šventyklą iš tikrųjų aplankėm, kai jau buvo labai mažai žmonių. Plius pasiėmėm gidą už 400, kuris greit apvedžiojo, papasakojo esmę. Patirtis buvo daug geresnė negu šiaip tiesiog apeinant. Tai šiaip gidas buvo 800 paprastų laikų. Ir varysime Chinatowną pavalgyti. Bet jo, fantastiška diena. Kaip nepamyli Bankoko, kai tokie vaizdai. Wow. Išklydome į tokį restoranėlį, kur yra tik visos jūrų gerybės grilinamos. Ir pasiėmėme omarą. Tai galima rinktis į skirtingo omaro dydžio, jie yra visi švieži, patiekiami. Iš pradžių galvojom pasimti 5 mažiukus, kurie kainavo 16 eurų maždaug, apie pusę kilogramo, bet po to nusprendėm tiesiog pasimėgauti akimirką ir pasimti didžiulį omarą. Čia kosmosas. Tokio omaro tai tikriausiai Lietuvos daugelėje geriausių restoranų sunku būtų rasti. Wow, pasižiūrėkit, koks šviežumas, koks minkštumas, net matosi. Wow. Tiesiog tirpsta burnoje. Ypatingai geras skonis, kas nesat ragavę omaro, tai sakyčiau toks skonis panašus truputį gal į krabo mėsą, į krabo lasdeles, aišku, gal Lietuvoje turim lyginti negalima. Nepakartojama patirtis, tai patirti Tailando gatvėse, labai rekomenduoju, o šio omaro kaina buvo 40 eurų. Rašykit komentaruose, kaip manot, ar brangu ar ne. Na kągi, yra paskutinės valandos mūsų Tailande, tiesiog ašaros akyse kaupėsi, va dabar va ties paėmiau ir surinkau. Ir atvykome į paskutinį viešbutį už 11 eurų. Iš tikrųjų, prieš atvažiuojant biškutį įsigandom, nes buvo šviežias Google reviewsas, kad čianai yra šitam viešbutį tarakonų, kad čia žiauriai baisu, kad čia nevažiuokit, čia kažkoks užkampis ir dar kažkas. Bet vis tiek nusprendėm atvaryti, gausis realiai dabar, kad 2 valandas šiandien pabūsim. Dabar yra 2 nakties, tai 4 jau turėsim išvažiuoti į oro uostą. Tai norėjom apžvelgti kambariuką, kaipgi atrodo tas viešbutis su tarakonais, bet neradom jokių tarakonų. Iš tikrųjų labai nustebino, kad labai gražus, net sakyčiau, viešbutis. Gan daug erdvės, 30 kvadratinių metrų. Fainas tūlikas, pasižiūrėkit. Visai maloniai nustebino, aš sakyčiau. Net esu tiesiog visiškam šoką. Tai dabar bandysim nusimaudyti. Šiandien apturėjom 3 masažiukus paskutinę dieną tiesiog. Jeigu būsi Tailande arba kažkur Azijoje, pėdučių masažiukas yra it's a must, ypač kai daug vaikštai. Ir po 2 masažiuko man kilo geniali idėja, kad reikia pasidaryti 3 masažiuką. Kad vat galėčiau pasigirti, kad per atostogas buvau pasidariusi 3 masažiukus per vieną dieną. Tai dar apie kambarį, jeigu tai iš tikrųjų žvengia mašinoje, kad čia važiuojam tiesiog į Bankoką per Kunkemį, nes nuo centro, kur buvom, iki čia kelionė buvo apie 25 km. Turėjo man regis būti, kad 2 viengubos lovos, bet kažką ten ginčijos ves recepšinė. Tai tikriausiai pamiršo, nepaliko ar kažką, tai turim netgi 2 gulę. Netgi tapkytės yra. 3 žvaigždučių viešbučiai, tapkytės gauti yra neįtikėtina. Turim veidrodį, turim teliką, išmaniosios televizijos jau už 10 eurų 11 nesitikėkit, bet yra kaip yra. Nu, dar nėra ir toks blogas vaizdas. Bet lemba importiniai langai. Tai tiek žinių, reikia truputį pailsėti, po masažiuko kilsim po truputėlį namų. Pas jūs valgyti skanių kebabų ir skanos maisto Lietuvoje. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad buvot. Gal ir pasimatysim, o gal ir ne, ką čia žino. Kaip Dievas duos.